Tai ką, Adai, 2000 lėmė, kad patekai toliau. Kokios emocijos? Emocijos tikrai geros. Ta tikėjausi vis tiek. Tai būčiau tikrai daugiau nusivylęs, jeigu būčiau nepatekęs. Bėgimas pats nebuvo nuostabiausias. Ant kažkurio 3-4 žingsnio suklupau. Bet sakyčiau, galą gan gerai tikrai padariau viską, ką galėjau. Kaip oro sąlygos, aplinka, visa atmosfera, kiek rytas tas ankstyvas? Gal ir atrodo Lietuvos laiku yra 1 valandą. Treniruojuosi 11, tai atrodo turėčiau būti pripratęs, bet rytas tai kažkaip sunkus. Buvo 7 valandą atsikelti. Anksti labai iš Lietuvos skrydis buvo 6 valandą. Tai truputuką irgi pirmos dabar tos 2 naktis tokias sunkiau miegasi. Bet šiaip irgi oro sąlygos viskas gerai, gal tas vėjas dabar toksai truputukas šiandien, bet visiems sąlygos tokias pačias, negaliu skųstis dėl tokio dalyko. Iš pradžių sistemoje tarsi buvo kažkokia klaida, prie tavęs nebuvo kur raidelės, ar jau galvojai, buvo kažkokios mintis, kad čia galbūt nepatekai? Tikrai iš pradžių nežiūrėjau į tą elektroninį, žiūrėjau per televizorių mačiau top 12 ir buvo Suomis. Mačiau 10:57 kaip rezultatas, kaip mano, jau buvau pasiruošęs nusimint, jau toksai galvoju, jau tikrai blogai pats kažką padariau, bet po to nuėjome, pamatėme, kad rezultatas buvo geresnis, gal kažkokia sistemoje klaidai kažkas buvo, bet vis tiek patekau, tai džiaugiuosi. Kas dabar bus svarbiausia pusfinalyje? Pusfinalyje, sakyčiau, svarbiausia būtų startas sakyti, nes startas nekoks buvo, daugiau viskas, sakyčiau, tą patį padaryti ir viskas, reikia tikėtis geresnio vėjo sąlygų ir manau, tikrai rezultatas žymiai gali būti geresnis. Manoma priartėti prie savo asmeninių skaičių? Žiūrint, koks sąlygos, vėjo sąlygos oras tai geras bus, bet įdomu, kaip vėjas bus. Jeigu vėjas apsisuks vakare, tai sakyčiau, jau mano bėgimas gan geresnis buvo nei visą sezoną. Tikrai bėgau su konkurentais savo, tikrai, kurie buvo asmeniai gerai treneriai, su Europos čempionais bėgau, su žmonėm, kur greitesni tikrai ne, ir aš aplenkiu juos, tai vis tiek didžiuojuosi savimi. Lūkestis turbūt ir buvo patekti į pusfinalį šioje rungtyje. Jo, patekti į pusfinalį čia buvo toks, sakyčiau, pagrindinis tikslas. Jeigu būčiau nepatekęs, būčiau tikrai nusivylęs, nes tiek darbo įdėta, ne viena aš aplink mane žmonės, kiek įdėjo darbą, tai norėjau parodyti tą dėlių, sakyčiau, dėlių sunkaus darbo viso. Iki pusfinalio liko pusdienis, ką darysi per šias likusias valandas? Turbūt darysiu tą, ką Olandijoje dariau. Olandija irgi Europos čempionate tą užbėgimą nebuvo koks. Šiandien gal sakyčiau geresnis buvo, rezultatas ten tik buvo gal nekoks. Tai lygiai tą patį bandysiu daryti, psichologiškai, sakyčiau, daugiau sutvarkyti, nes fiziškai treneris mane geriausiai paruošia, kur esu buvęs. Vis tiek aš jau mankštą darydamas jaučiausi, kad sezono geresnės formos nesuturėjęs. Tai sėkmės. Ačiū tau.